Sveiki visi mėlėjai. Operatorius. Aš jau. Štai, aš esu operatorė pono Gabrieliaus. Ir šiandien mes labai labai džiaugiamės, nes pagaliau atšaukti visi savivaldybių ribojimai. Manau, ir daugelis džiaugiasi žmonių galėdami ištrūkti į laisvę. Taip, Gabrieliu. Ir mes labai džiaugiamės, kad galim pagaliau išvykti į savo mėgstamus miškus, mėgstamas vietas. Ne ten, kur pilna žmonių, o ten, kur gamta, paukštukai ir nuostabus oras. Taip, ir pabūti gamta. O, šiandiena iš vis yra ypatinga, nu, Gabrielį, prisipažink. Gabrielį? Šiandien yra ypatinga diena, yra... Ypatinga diena, nes šiandien švęsime, paminėsime pono Gabrieliaus ypatingojo gamtos mylėtojo gimtadienio dieną. Ir ponui gerbiamajam sukanka 30 metų. Jei, paplokim. Tai va. Tad mūsų planas yra, turim 2 dienas, puikų orą. Gabrielį, taip? Koks tavo planas? Čia yra mėgstamiausia Gabrieliaus vieta prie Ūlos upės, taip? Mano planas yra jokio plano. Gera kompanija, graži gamta, plana, oras. Planą išgirsite vėliau, kad čia Gabrielis prigalvojo. Na, bet ne visada gal viskas gaunasi, bet gaunasi kaip gaunasi. Taip. Matėm dabar ne per seniausiai 2 tulžius praskrendant. Čia tokia laimė. Tu Gabrielį, tu gali patikėti. Koks jisai gražus. Taip, yra toks mėlynas, kaip tavo striukė. Parodė. Jisų, negali patikėti, gali supatikėti, Gabrielį. Taip, tik čia jau yra. Visos jau. Žiūrėk, drugelės, na tai visi geria netar. Ten spungė. Čia yra citrinukai. O čia yra spungė. Vat šita. Jis irgi žiemoja Lietuvoje. Mamo žindelį. Tarp kitko labai gerindelį. Pavyko birutėlį nufilmuoti tulžį. Čia yra ne tik tu, o čia yra nerealu, čia yra taip nastabu, jūs neįsivaizduojat. Čia yra man vienas gražiausių paukščių Lietuvoje. Ir tu kaip matai, va šitoj žalioj, kaip būni tokioj gamtoj bundančioj. Ir taip žalia, ir tu pamatai tą mėlyną. Tai yra taip gražu. Ir aš žinau dabar, kur, ta prasme, mes su savaitgaliu minim Gabrieliaus gimtadienį, bet iš tikrųjų tai čia jau man yra virš visko mano gimtadienio nereikti, nes aš čia iš vis dabar sėdėsiu, užtenka tik tyliai sėdėti ir gali pagauti. Tai gaila, kad man žiauriai, aš ne filmuotoja, tai man labai prastai Gabrielis. Viskas jai puikiai patiko ir labai gerai ten gavosi. Ir čia yra iš viso, čia yra... Viskas, aš tai čia žinau, ką aš veiksiu šiandien, dar galvoju, eisiu į žygį, bet į žygį jokį neįsiu, aš tiesiog sėdėsiu.
ir lauksiu, kada pagauti momentą, kaip iš arti nufilmuoti jį. Nu, čia yra nusavu, čia yra įvaimė. Ir čia vat yra, Gabi, parodė, kad atodanga tą. Tai aš ir tave ir atodanga filmuoju. Tai yra atodanga, to jie ten gyvena, reikia taip atrasti ir medžioja prie tos upės. Taip atrodo, dulčiais prie lizdą. Tupi vienas ant šakos. Prie pat lizdėlių. O jų lizdas vat, kažkur ten po šaknimis. Stalas atsirado. Štai. Nauja IKEA baldai. Ką? Čia ne IKEA reklama. Čia nieko nėra. Gerbiamasis ieško maisto. Šį vakar vakarieniai bus kepti vištienos sparneliai ant Gabrieliaus paruoštų iešmukų kažkokių medinių turbūt. Tai va, ponas Gabrieliau, taip? Oi, kaip kuičiasi. Gražu žiūrėti į dirbantį vyrą. Tai va, dabar yra 5 valandos. Pavalgysim vakarienę. Ir Gabrielis labai nori eiti žvejoti, sugauti man žuvį ir iškepti. Aš pagavau tulžį, jisai nori sugauti žuvį. Fluorokarbonas 0,17. Nedidelė kumarytė. Na. Nedidelė meškirėlė, kad tarp brusgynų būtų patogu mėtis. Ir va štai tokius sukrepius. Thank you.
Buvo ką tik įbimas, vat. O čia žuvis stovi, šitoj ramumoj. Ir iš jos atsivijo mano sukriukė. Ir kirto. Net matas nedidelis buvo pitaikiukas gal. Normaliai nepasikirto tiesiog. Šiek tiek pakeičiu spalvą. Pirmo numerio Blue Fox. Ryški. Kaip velnės. Panašu, kaip būtų kokios ūdros pėdsakai čia. Palipat vandenį. Praeita, praeita. Atgal pasikeičiu. Imi apsaglį. Vakarėje. Saulė jau kaip ir nusileido. Dabar šiek tiek vėsto oras. Kol kas turėjau tik vieną kibimą. Ant Mips aglyje. Nežinau, kažkas baltas persivertė. Bet nedidelis koks. Pusantro sprindžio. Žuveliokas. Tai vat. Dar pabandysiu va tą posakį. Ir, nu ką, ir viskas, trauksim. Vakarinė žyba baigsim. Pėdų ir takelių išminta paliupė milijonai. Realiai tokia kaip būtų strada. Po karantino, na, kol lydekų negalima gaudyti, tai visi prie tokių upėtakinių upių su meškerėjom prilipė, tai ir va. Po to čia prasidės vasaros sezono baidarės ir vėl bus iki kito pavasario. Tai va. Nu ką, varu atgal į stovyklą. Tai
nepavyko vaikinų žvejybą. Tai dabar kuičiasi. Štai mano vyrui nepavyko žvejybą, bet aš sugebėjau per 2 valandėlės iškepti pyragą. Priruošti vandens geriamo, priruošti, iškepiau tortuką. Ir aišku, norėjau staigmeną padaryti, bet tai žinot kaip vyrai. Sakau, gal turi žiebtuvėlį? O tai kam to jau reikia? Tai ką tu darysi? Tai kam reikia? Jo, mielos žmonos, jeigu jau ruošiat staigmeną, tai ne tik žvakėm pasirūpinkit, bet ir savo žiebtuvėliu. Ar jūs pasiruošęs? Ar jūs sugalvojate norą? Tai tada turite užpūsti, noras įsipildys tik tada, jeigu užpūsite visas vienu upu iki galo. Šaunuolis, mažiukai, aplodismentai. Aišku, tavo veido nesimato, nes visur šviesų laidiniai internetai. Tai va, mes einam valgyti torto. Skanaus. Labas rytas. Išaušo 2 diena žygio. Ir ką? Miškelį šiandien šitą pabandžiu pažvejoti. Nieks nieko nekimba. Tai nusprendėm laukti gamtos ir gamtą filmuoti. Tai vat, sėdim dabar ant šlaito, prie upės. Stebim, gal kas išeis. Kas nori pasifilmuoti. Tai vat. Kas nori į eterį. Kas nori į eterį, jo. Kas nori į eterį. Ieškom savanorių. Kas nori į eterį. Kol kas dar. Aišku, atsikelt anksti visi, tai labai gerai sugeba. 5 ryto. Veiksmas vyksta. Jo, tik prašvito jau pradėjo šiandien paukštukai čirpint, nenustojant. Visi kaip kalt geniai aplink ir panašiai, tai gamtos pilna. Šiandien stengsimės kuo daugiau nufilmuoti ir na, tiesiog jums parodyti. Tai va. Rytas dar. Visi šalpusniai susitraukė. Išties saulė pakils, sušils ir atsivers. Spėjom užfiksuoti voveraitę ten per tuos medžius perlipant upę. Štai čia matote karietaitę, patį mažiausią Lietuvos paukštį. Dažniausiai gyvena prie upių kažkur, tokios iš šabokštynuose. Sveria 3 gramus. Aukštukas dingo, pasislėpė. Nors. Parodėme. O, vėl išlindo. Ten renka visokius vabaliukus iš patų šaknų, lervas ir taip toliau. Thank you.
karpytė. Arba dar kitaip karpytūnė, man atrodo, vadinasi. Drugelis. Tokiais iškarpytais sparnais. Druską renka nuo tavo rankų. Na, sakiau, rankas plauk. Pustolės į prūsį. Birutėlė norėjo pasakyti, nes Gabrielis šiandien labai nekalbus. Mėgojasi gamta. Birutėlė norėjo pasakyti, kad mums labai labai pasisekė vakar pirmąją žygio dieną. Nes kai atėjom į stovyklavietę, iš karto pamatėm tulžius, kurie čia taip nardė, pirmyn atgal. Ir iš viso mes, tai, pavyzdžiui, kaip aš galvoju, jeigu čia taip iš, jie taip nardo ir taip mes juos daug kartų matom, tai tikėjusi, kad čia kiekvieną dieną tai būna. O šiandien, pavyzdžiui, praleidžiant antrą dieną gamtoj, supratom, kad nifiga čia taip nebūna. Tai va, mes tiek laukiam šiandien, kokias 6 valandas praleidom prie upės, tiesiog sėdėdami ir stebėdami, tai du kartus praskrido, jisai turbūt dabar žvejoja, jisai net nepritupė, o vakar labai buvo momentų, kai jisai pritupė ant šakos ir taip fainai dar pasėdė, tai čia yra nuostabu. Ai, ir dar Birutėlė norėjo pasakyti taip, ką Gabrielė norėjo pasakyti Birutėlė. Gerbiamasis, norėjau pasakyti teisybę, kad gerbiamieji visi žiūrovai, kurie žiūrite Gabrieliaus video, tai žinokite, kad geriausi kadrai ir patys juokingiausia lieka už kadrų ir kurių Gabrielis nenori rodyti. Bet jie patys linksmiausia. Nu, gal kada nors aš jį kalbėsiu parodyti. Tai va, Čia Makau. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Čia Makau. Čia Makau.